švenčiausiai iš visų naktų. Tai mūsų tikėjimo naktis. Kristus prisikėlė ir yra su mumis. Šiandien mes tarsime tikiu. Nakties liturgija yra visų liturgijų motina. Taigi pirmiausia, netrukus eisime visi į lauką, kur pašventinsime naują ugnį. Kristus yra šviesa, išsklaidanti pasaulio sutemas. Nauja Velykų žvakė, kurią uždegsime nuo naujos ugnies ir aukosime Dievui, bus mums Kristaus paveikslas. Šitą žvakę, kaip ugnies stulpas lydėjo žydų tautą jos kelionėje per dykumą į pažado žemę. Įves mus į bažnyčią bei lydės mus visus metus. Kai bažnyčia ateis nauji jos nariai savo krikštu ir kai iš bažnyčios išeis jos vaikai laidotuvių dieną. Paskui klausysimės Dievo žodžio. Iš naujo bandysime įsižiūrėti Dievo darbus istorijoje ir mūsų gyvenime. Už juos dėkosime. Šią naktį taip pat pašventinsime vandenį žmogaus Velykoms. Patys prisiminsime savo Velykas, prisiminsime savo krikštą, atnaujinsime krikšto pažadus ir būsime pašlakstyti krikšto vandeniu. Ir tada sugrįžęs Viešpats pakvies mus prie savo kūno ir kraujo stalo. Tada sotinsime šventąją dvasią savo krikščioniškojo gyvenimo stiprybę. Uždegsime Velykų žvakę ir paskui nuo Velykų žvakės užsidegsime savo žvakę. Ir taip nuo vienos žvakės pasklis didžiulis šviesos raudas. Ši naktis švenčiausia iš visų. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios dvasios. Viešpats su jumis. Pradžioje Dievas tarė, tebūnie šviesa. O Dievo šviesa, apšvieski mūsų naktį, apšvieski mūsų protą, mūsų širdį ir mūsų gyvenimą. O Dievo ugnie, sušildyk mus. O Dievo liepsna, uždegink mus. Dievas yra šviesa, jame nėra jokios tamsybės. Broliai seserys, šią šventą naktį mūsų Viešpats Jėzus Kristus yra prisikėlęs iš numirusių. Labai buvo smagu girdėti, kai išnešėme Viešpatį, tai viena parapijietė sakė, kas pavogė Viešpatį. Taip evangeliškai buvo. Todėl bažnyčia visame pasaulyje kviečia savo vaikus rinktis į drauge ir budėti bei melstis ir klausytis Dievo žodžio ir dalyvauti Kristaus aukoje. Atsiuntęs pas žmonės savąjį sūnų, pasaulio šviesą, pašventink šią naują ugnį. O mus pačius per šias Velykas uždeg tokiu galingu dangaus troškimu, kad pajėgtume tyromis širdimis pasiekti amžinosios šviesos šventės. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį.
Kristus vakar ir šiandien. Pradžia ir pabaiga. Alfa ir omega. Jo yra laikai, amžiai, jam garbė. Visais amžių amžiais. Savo šventomis, garbingomis žaizdomis tesaugo ir tepalaiko mus Viešpats Kristus. Amen. Garbingai prisikeliančio Kristaus šviesa teisklaido mūsų proto ir širdies tamsumus. Perduokite paskui. Būna džiaugsmingai švenčiamos dieviškos paslaptys. Kiti sveikina Kristaus pergalę, skardūs trimitai. Tikrai verta ir teisinga, visa širdimi, visa siela ir kilniausiais žodžiais šlovinti neregimąjį visagalį Dievą Tėvą ir jo vienadieninį Sūnų, mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kuris amžinajam Tėvui sumokėjo už mūsų Adomo skolą ir iš meilės pralietų krauju panaikino bausmę už senąją nuodėmę. Mąstysime, kaip Dievas ilgus amžius globojo išrinktąją tautą, o paskui visai žmonijai atsiuntė atpirkėją savo sūnų. Melsime Dievą, kad tą velykinį atpirkimo darbą mumise užbaigtų ir mus visus išganytų. Alleluia.
kartoja, jis maloningas per amžius. Dieve, tu panorėjai savo neregimąją galę, per regimus sakramentus, daryti nuostabius darbus ir sukūrė vandenį tokių savybių, kurios gražiai ženklina krikšto malonę. Dieve, pačioje pasaulio pradžioje tavoje dvasia viršum vandenų pleveno, teikdama vandens prigimčiai šventinimo galią. Dieve, tu mūsų atgimimo krikštą pavaizdavai ir tvano vandenį. Ir tas pats gaivalas turėjo sunaikinti nuodėmes ir duoti pradžią dorybėms. Dieve, tu Abraomo vaikams leidai sausomis kojomis pereiti Raudonąją jūrą, kad ir faraono vergijos išvaduota tauta būtų krikščionijos pirmaujantis. Dieve, tavo sūnus Jėzus Kristus, Jono pakrikštytas Jordano vandeniu, buvo pateptas šventąja dvasia. O kybodamas ant kryžiaus, jis savo peržengto šono kartu su krauju vandenį išliejo. Prisikėlęs iš numirusius mokiniams savo įsakė: eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardant Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Būk tad viešpatie maloningas savo bažnyčiai ir teikis atverti į krikšto šaltinį. Tegul šis vanduo iš Šventosios Dvasios gauna tavo vienatinio Sūnaus malonę, kad pagal tavo paveikslą sukurtasis žmogus krikšto sakramentu nuo visų praeities nešvarumų nuplautas, iš vandens ir Šventosios Dvasios atsikeltų į naują nekaltumą. Ten nužengia viešpatie per tavo sūnų, į šį vandenį Šventosios Dvasios galybę. Palaidotai su Kristumi, kartu su juo prisikeltų gyventi. Prašome Kristų mūsų viešpatį. Amen. Garbė pasaulio kūrėjui, krikšto malonių davėjui,